Girdim tie labai tokie graži, pilnos drąsos, pakvietimų žodžiai, ateikite pas mane visi, kurie vargstate. Ir maldos žodžius irgi Jėzaus. Jėzus sako, aš šlovinu tave, tėve, nes apraiškiai mažutėliams, nes tu apraiškiai save kūdikiams. Tai kiek gerai. Gerai kažkaip suprasti, kad tai nėra kažkoks infantilumas iš Jėzaus pusės, kad tik kūdikiai, kurie nelabai ten viską supranta, gali priimti gerą naujieną. Tai atsakymas, Jėzaus atsakymas. Kada mes skaitom čia lietuviškai, anu metu Jėzus bylojo, tai tikras žodis yra atsako iš tiesų. Ir kam jisai atsako? Jisai atsako Jonui Krikštytojui, kuris šitame mato 11 skyriuje, siunčia savo mokinius pas Jėzų ir sako, ar esu tai tu, kuris turėjo ateiti, ar mes turim laukti kitų. Toks abejingumas Jono Krikštytojo širdyje, ar tikrai Jėzus yra Mesijas. Ir Jėzus jam atsako per maldą, jisai neaiškino, punktas vienas, pažiūrėk, šventą raštą, seną testamentą, išvada, intelektualinis toks paaiškinimas. Jėzus meldžiasi ir šlovina tėvą ir sako, žinai, aš kūdikiams atėjau apsireikšti. Ir prieš kiek 10 dienų mes turėjom vieno kūdikių šventę. Tas kūdikis, tai žinot kas, Jonas Krikštytojas. Tas kūdikis, kuris sušoko iš džiaugsmo Elzbietos iščiose, nes buvo pripildytas šventosios dvasios. Iš džiaugsmo, kad Mesijas atėjo. Kūdikis atpažino iš tiesų Jėzaus ateimą. Kažkokiu būdu Jėzus jam sako, žinai, klausyk, tu mane atpažinai kaip kūdikis. Tai buvo tavo pati gražiausia malda. Ir net ir tavo motina galėjo iš kartų suprasti, kad jinai kalba su Dievo motina, kad atėjo Mesijas. Jėzaus kviečia Jono Krikštytojo į pasitikėjimą, kad tas kūdikis, kuris tikrai duoda tvirtą tikėjimą, tai jis, Kristus. Jisai atėjo kaip žmogus. Jisai atėjo kaip tas, kuris pasitiki tėvų. Ir mes turim tokį labai gražį du skaitiniai. Pirmas, gal kažkaip jums suskambėjo, taip gražai šiandien perskaityta, džiaugsmingai sušauks Jono dukra, džiugauk Jeruzalės dukra, štai pas tave atkeliauja tavo karalius. Jisai teisingas padės tau, kuklus ir joja ant asilės jauniklio. Žinot, kokią dieną mes girdim tie žodžiai. Tai verbų sekmadienis, kada Jėzus žengia į Jeruzalę ant asilo. Ir tas, kuris yra pasaulio kūrėjas, tas, kuris yra tikras valdovas, tas, kuris yra karalius. Ir visas mūsų gyvenimas yra jo rankoje. Jisai ateina kaip prastuolis, kaip vargšas, kaip nuolankus karalius, kuris nereikalauja nuo žmonių kažkokių ženklų. Žmonės pati ateina iš savo gerų norų, iš savo valios nori jo pasveikinti ir išpažinti, kad jisai yra Mesijas. Jo karalystė tai mūsų valios karalystė, mūsų laisvės pasirinkimų karalystė. Jo karalystė tai tavo širdys. Jisai yra tas, kuris yra kūdikis ir nori iš tiesų ne tiek kažkokių intelektualinių tik šaltų pasirinkimų, bet kad paimti jo į savo rankas, priimti su meile ir atpažinti su protu, su mūsų žodžiais. Taip, tu esi mano Mesijas. Galvoju, žinot, mums broliams tai labai gražus laikas dabar yra. Tas birželio pabaiga ir liepos pradžia, nes
baigėsi visos grupės, ten tobulėjimų kelias, ten sužadėtiniai tokiasi, tai pirmą komuniją vaikiai sutvirtinimą prieima ir mes darom tokius aptarimus su savanoriais, kurie dirba su katechetais, su žmonėmis, kas atsitiko, kas, kaip buvo, ypač per tą karantino laiką. Ir, žinot, atėjo vienas savanoris, sako, žinai, pas mane grupė buvo tokia mergina. Nu, įsivaizduok, Anita jo privertė ateiti pasiruošti sutvirtinimui. Anita sako, neateisiu, negalvok, kad su mano berniuku tu toktis. A jinai sako, aš bažnyčia nieko bendro neturėsiu. Ir nenoriu, net ir nesukite man galvos. Bet nedarykite taip visi Anitai, nedarykite su savo vaikais. Bet jinai nusilenkė, sako, gerai, pabandysiu. Ir sako čia savanoriai, sako, bet žinai, ta mergina, kurie atėjo, kiekvieną kartą buvo po to aptarimus, po paskaitų, jinai taip dalyvavo, taip dalinosi ir taip v točku kalbėjo, mes visi buvom sužavėti, iš kur jinai žino. A jinai paprastai norėjo išgirsti ir su širdžiu, ir su protu, taip masto ir po to dalyvavo. Ir visi jo, tai tokie, suprantat, sienos, kurie jinai pastato savo prieš Dievą, prieš Kristų, prieš bažnyčią, prieš tą sektą, kurie yra apšėtas vienolinės kažkoks ten, viskas sugrūvo. Ir, sako, buvo žmogus, kuris dalyvavo daugiau ir gavo daugiau per tą kursą. Jinai po to atėjo, kada viskupas suteikė sutvirtinimą, jinai atėjo pati iš savęs, niekas ten nepasako, klausyk, čia reikia ten. Atėjo pati iš savęs ir pasako, ačiū. Jisai yra karalius labai paprastas, kuris nori per paprastus ženklus pajudinti mūsų širdys, mūsų valą ir parodyti, kad jisai nori mus vesti per mūsų pasirinkimą. Ir antras skaitinys, galim su jums irgi suskambėjo, aš tai perskaičiau, žinot, tai man aš sušokiau ant kėdžių, kada perskaičiau tas skaitinys. Tai skaitinys, kurio mes skaitom per laidotuvės dažniau. Jei jumise gyvena dvasia, to, kuris Jėzus prikelė iš numirusių, tai jis, prikelęs iš numirusių Kristų Jėzų, atgaivins iš jūsų mirtingosius kūnus savo dvasia gyvenančią jumise. Ir vėl Jėzus kalba apie save. Tas kūdikis, nekaltas, paprastas, buvo prikaltas prie kryžiaus ir atiduotas už mūsų nuodėmes. Šį kartą jisai pasirinko. Kaip įeinant į Jeruzalę, tautą jo kviečia ir sveikina su savo pasirinkimu, taip ant kryžiaus jisai savo valą pasirinko būti su mumis, pasirinko kad atiduoti savo gyvenimą už mūsų. Tokia yra nuodėmių jėga ir tokia yra nuostabi meilės jėga, kad veda mūsų į prisikelimą, į džiaugsmą. Galvoju apie vieną berniuką, žinot, vaikiną 28-30 metų, kuris prieš keletą savaičių atėjo pirmą išpažinties ir pirmą komuniją. Po to, po keletą dienų, jisai ateina su savo sužadėtiniai ir tas sužadėtinis, klausyk, Jurgį, bet nu, ką čia jisai tau pasako, ką tu jam pasakai, kad jisai taip pasikeitė? Nu, tai aišku, aš jį plačiai paaiškinau, ką. Bet jisai pats pasako, klausyk, man po išpažinčių kaip sparneliai išaugo. Aš skridau, man taip palengvėjo. Savo dvasia gyvenančio jumise. Jo dvasia, Jėzaus dvasia, tėvo dvasia gyvena mumise ir ypač duoda savo jėgą, kada prieinam prie sakramentų, kada priėmam Jėzaus jungą ir taip sunku eiti. Kojas tai darosi kiekvieną kojytę po 50 kg, kada eiti. Bet kada išeinam, viskas, skrendam. Mano junga lengva.
Jėzus moka mūsų ne tik per savo įsakymus, jisai moka mūsų priimti jo kaip kūdikį ir priimti save irgi kaip kūdikį, supaprastinti. Gal, žinot, jeigu aš žiūriu į save, tai tuo, nuo ko aš pavargstu daugiau, tai aš pats. Aš pats, kada dedu savo planus ir reikia man tikrai juos dabar įvykdyti. Ir visiems suku galvą, kad darys taip, kaip aš noriu. Pavargstu. Kaip sako man vienas žmogus, sako, taip sunku kartais tą puikybės karūną nuimti. Bet kaip lengva, kada galva yra laisva nuo to. Ir sako Jėzus, ateikite pas mane visi, kurie pavargstote. Kad iš mūsų burnos, iš mūsų širdžių išeis irgi tie patys žodžiai, kurie Jėzus pasako. Aš šlovinu tave, tėve. Šlovinimas, malda. Ir mums kartais taip sunku ištarti žodis Dievui. Nežinom, kaip melstis. Naudojamsi žodžių, kurie išmokom. Ir Jėzus sako šiandien, būk kaip mažutelis, kaip kūdikis. Jo malda, tai tai ne žodžiai, tai kažkokie garsai, kurie išreiškina, aš alkanas, aš noriu miegoti, paimk mane, paguldyk mane. Tai toks paprastumas. Ta paprastuma mes šiandien per mišęs atrandam, per tave mūsų maldą. Duok mums mūsų kasdieninę duoną. Kartais nedrįstam pasakyti Jėzui apie mūsų tokią kasdienybę. Bet gal tos karantinos laikas išmoko mūsų, kad jisai yra ypatingai arti visiems mūsų reikalavimams. Ir jisai nori mūsų stiprinti ten, kur mes esame. Ir prašo tik vieną dalyką, kad mes melskimės kaip Jėzus. Aš šlovinu tave, tėve.